slenka trikampiai lėktuvai, užsimaskavę lėktuvai. Dabar biški pakeistos spalvos, ten kur juoda visiškai buvo mėlyna ir balta spalva yra mėlynas, balta šviesa yra čia saulė, o čia buvo grinai balti, šiek tiek permatomi balti debesys, bet per jos nieko nesimatė, šiek tiek tiek iš savo patirties mačiau, kad trikampės figūros, bet jos sunkiai matomos. Ir štai dar kartą žiūrim, kaip jos dalinasi. Dabar, jeigu čia pažiūrėt, tai virš galvos sklenda vienas, du, trys, keturi, penki, galbūt šeši net aparatai ir lėktuvai. Ir jie po truputį vienas nuo kito tolsta. Iš jų uodegų labai iš lėto nugaruoja kažkokia tai medžiaga. Ta maskuojanti medžiaga. Paprastai plika akim jų nesimato. O dabar dar tokia įdomi detalė. Šitoje vietoje, vėliau šitam pačiam filme, kitam filme, štai dar vienas lėktuvas. Tai jie stovi šį čia vietoj, čia buvo absoliučiai mėlynas dangus, tik tai saulė ir mėlynas dangus, o tas trikampis stovėjo, jo iš vis nesimatė, dabar tik aš jį pastebėjau, kontūrus ir varikliai gale, jisai vertikaliai stovi, galbūt. Tai va tiek jų yra virš galvų kiekvieną dieną dabar. Jūs išmoksit juos atpažinti, pakeisdami spalvas, galėsit pamatyti juos judančius danguje. Kitame filmuke bus dar vienas. Dar galiu pažiūrėti, kaip jie susikuria. Štai vat vienas, čia parodžiu chemtrailus sutrukusius, nes kadangi aš esu trukinė. Štai kaip jie įsipiešia. Atsiranda kaip iš niekur.